maišo, burbuliavo, makalavo, paleist nenorėjo. Nu bet, blėt, paskui tai paleido. Tik dėl to, kad paperdžiau. Eik tu, na, išperdėj, blėt. Tai gerai, kad buvau užlaikiusi vieną patroną nuo ryto. Pati apsigynė. Eik tu, na, nu tu, blėt. Pasakiau, jei dar lysi, šlapę paleisiu. Tai jis, kurva, žinok, tik lūpas apsilaižė ir man akį pamerkė. Nu tai kaip tau, blėt, troj? Daiva, nu, blėt, nu tu irgi, nu, biški nusiramink, ataužk, blėt, tu viską taip matai vieną spalvą, nu, nėra taip gyvenime, kad tik juoda arba balta, nu, visą laiką yra dvi pusės. Ir jos abi buvo praskesto. Vėl, švieski man vėl, sušimtų o juostą, juostą vėl, švieski man vėl.